Išvaizda gali būti panaši, tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Kai dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin. Sveiki, šiandien laidoje kalbėsime apie tai, ką gaminti pusryčiam. Tikiu, kad šį klausimą ryte užduodate savo daugelis, o gal ir vakare, ką kitai dienai valgyti. Iš ties pagaminti ne tik sveikus, bet ir skainius, bet įvairius pusryčius kiekvieną dieną gali atrodyti sunki užduotis. Šiandien mūsų laidos tikslas – ją palengvinti. Taigi laidoje sveika lėkštė, didžiausias dėmesys grūdams, kruopams ir viskam, kas dera prie jų. Sveikinuosi su profesore Elvira Jarienė, kuri yra Vytauto didžiojo universiteto Žemės ūkio ir maisto mokslo instituto direktorė. Sveiki, Elvira. Diena. Tai pirmas skirtumas, koks yra tarp ekologiškų ir neekologiškų grūdų, nes kai kuriam žmonėm atrodo, kad tik pakuotė skiriasi. Kad skiriasi jų kokybė, tai yra tikrai. Na ir vartotojas tą galėtų atpažinti skaitydamas pakuotę, tai yra žiūrėdamas, ką jisai perka. Nes iš tiesų gamintojai, tarkim, ir ekologiški, ekologiškų ūkių gamintojai, kurie fasuoja ekologiškus grūdus, tai ten ir yra paminėta, kad atitinka ekologiškų produktų atitikmenį. Tai sakykime, jeigu imam ekologiškus grūdus, na ir matom, kad užrašyta ekologiška, taip yra sertifikato ženkliukai, kurios irgi verta žinoti, nes kartais klaidinamos žodis natūralus, taip, nes na visi grūdai natūralus, bet ne visi ekologiškai užauginti. Tačiau, jeigu mes kalbam apie medžiagas tam tikrų, kurių yra arba nėra ekologiškose grūduose, lyginant su įprastai auginamais, tai kokių blogų medžiagų mes nerasime ekologiškose grūduose? Ekologiniai produktai, tai nereiškia, kad jie yra, na, pavyzdžiui, natūralūs. Vis tik tai ekologinio produkto statuso suteikia Lietuvoje sertifikuojantį įmonę EcoAgros. Ir būtent tą užaugantį grūdą jie kontroliuoja nuo lauko iki stalo. Iki tol, kol jau paskui sufasuoja tą grūdą į pakuotės ir mums papuola į taisį lėkštutę ir mes ruošiame košę, verdame tą košę. Mes turime studentus, kurie mielai atlieka tokius palyginamosius tyrimus ir jiems patiem, kaip vartotojams yra įdomu. Na, pavyzdžiui, mes tyrėme grikius. Grikiai išauginti ypatingai ekologiškam ūkiją, kaip sakant, pagal biodinaminio auginimo principą ir lyginom su išaugintais intensyviai. Na ir gavome, mes akivaizdžius rezultatus gavome. Biodinaminiuose grikiuose buvo daugiau baltymų, daugiau aminorūgščių, jie ilgiau išsilaikė. Jų masė pakankamai didesnė buvo. Na, kitaip sakant, jų visiškai kita kokybė, negu kad tie, kurie buvo intensyviai tręšiami, kad tik tai gauti kiek įmanoma didesnį derlių. Tai va, tiesiog mano atsakymas ir yra, kad tikrai taip, jie skiriasi. Jie labai skiriasi nuo to, kaip mes auginame. Kaip vyksta ekologiškų grūdų sertifikavimas ir kontrolė? Ar aš galiu savo daržę užauginti be trąšų ir sakyti, kad čia jau ekologiška? Na, tikrai ne. Jeigu jūs norit gauti ekologiško produkto sertifikatą, tai ten yra pakankamai ilgas kelias, trunkantis ne vieną, ne du, ne tris metus. Yra, Lietuvoje yra įstaiga, kuri būtent užsiminėja šituo akreditavimu, tai būtent aš jau minėjau, tai yra EcoAgros, tai ir būtent EcoAgros sertifikavimo įmonė, tie darbuotojai važiuoja pas tuos ūkininkus ir, kaip aš jau minėjau, nuo lauko iki stalo pagal šitą principą, žingsnelis po žingsnelio būtent jie ir kontroliuoja ir tikrina. Ir taip atitinkamos yra taisyklės, atitinkami reikalavimai, kaip pavyzdžiui mėginiam paimti, kaip dirvožemio mėginį paimti, pavyzdžiui, tai yra labai, labai griežti reikalavimai ir nuo jų labai priklauso po to būsimo to produkto įvertinimas. Grikiai neekologiški ir grikiai ekologiški ir labai stipriai skiriasi jų kaina. Tai dėl kokių priežasčių ta kaina skiriasi?
Lietuvoje ekologinio ūkininkavimo, kaip sakykime, plotai, vieno ūkininko plotai nėra tokie dideli, jeigu lyginti su intensyviai ūkininkaujančiais, kur yra tūkstantis ir daugiau hektarų. Ir čia auginant kokybišką produkciją yra darbas ženkliai imlesnis, rankų darbo, laiko darbo. Jeigu reiktų paruošti, pavyzdžiui, gyvūnės kilmės kompostą, tiek trunka laiko, kol jisai paruošiamas, kol jisai biodegraduoja, kad būtų tikrai tinkama trąša, o lyginant su intensyviu auginimu padaryt trąšas ir viskas. Taip kad iš tiesų derlių kol nuėmė, po to augalų apsaugos priemonės irgi tik natūralios yra naudojamos, tai ruošiami įvairūs biopreparatai, tai čia, sakyčiau, iš šitai viskas ir atsiremia. Žinoma, tai ir mūsų sveikata atveju. Taipogi labai irgi, kaip sakoma, turi teigiamą poveikį tą. Ar Lietuvoje ir kitoriuose Europos Sąjungos šalyse auginamėm ekologiškiam grūdam taikomi vienodi, ar yra reikalavimai, ar yra skirtumų? Taip, yra taikomi vienodi reikalavimai, nes mes esame Europos Sąjungos šalyje sudėtyje, tai tikrai taip yra taikomi vienodi reikalavimai. Tik tai jeigu būtų kokia tai, pavyzdžiui, specifinė, na, pavyzdžiui, kaip aš minėjau, biodinaminiai grūdai, tai jau tokiu atveju jie turi gauti sertifikatą kitokį, tai kaip sakant, Demeter sertifikatą, ir tokiu atveju jau tada, sakykime, išskirtinis toks jau yra produkto vėl žymėjimas. Ir jie yra dar brangesni negu kad ekologiniai, bet mūsų Lietuvos ekoagros asociacija, būtent Demeter, kitaip sakant, biodinaminio produkto ženklą tikrai suteikia mūsų Lietuvos ūkininkam, kurių tikrai iš ties yra labai nemažai, kurie labai yra, na, kaip sakykime, įsimylėję savo šitą auginimo būdą ir tikrai labai nuostabus jie yra. Ir visiems girdim galiu pasakyti, kad Lietuvoje biodinaminio ūkininkavimo produktai, biodinaminiai produktai iš tiesų labai aukštos kokybės yra, net jie yra brangus, tai beje, vartotojas mūsų Lietuvoje yra pagrindė toksai, kad orientuotas yra į pigesnį produktą, tai ūkininkai, žinoma, turi rinkas vakarų Europos ir išvežai tenai, kur gauna ženkliai geresnį pelną. Dėkoju profesoriai už aktualią informaciją, o dabar keliaukime į virtuvę, kurioje su mūsų kitu svečiu Ruslanu Bulgovu, virtuvės šefu, gaminsime vertingus ir skanius pusryčius. Sveiki, sveikiname su virtuvės šefu Ruslanu Bulgovu ir šiandien gaminsim skanias ir sveikas košes. Dažniausiai mes įsivaizduojam, kad skani košė tik tai ta, kuri saldi, bet šį kartą gaminsime visai kitokias, puikiai tinkamas lietuvio skrandžiui, pilvui ir dideliam sotumui bei sveikatai. Tai Ruslanai, pačiam kokie pusryčiai, na, patys skaniausi ir tobuliausi? Iš tikrųjų, galiu pasakyti nuoširdį, kad man skaniausi pusryčiai tie pusryčiai, ką pagamino mano mylimas žmogus. Ir nesvarbu, ką yra padėta, visą laiką yra skaniausia yra. Aš visą laiką sakau, jūs turite pagaminti maistą taip, kad jums patiems reikia atnešti ją savo klientui arba savo šeimų nariui, pažiūrėti akis ir pasakyti, palinkėti skanaus. Jeigu jums negėda tą padaryti, Vaida, tada jūs tikrai mokate gaminti ir skaniai pagaminate. Maistas yra labai svarbus. Maistas yra, nu, čia nepaslaptis, kaip mašinai kūras. Jo, į žmogų, ką jis valgo, taip jis ir atrodo, taip jis jaučiasi. Tai dėl to, kad maistas nereikia žiūrėti maistą kaip į tik, kad pavalgyti. Reikia mėgautis, reikia mokėti mėgautis, reikia mokėti pagaminti, skaniai pagaminti, sveikai pagaminti. Ir tu pačiu, kaip aš sakau, kad atneštum tau daug gerų emocijų valgo metu maistas. O jeigu jis atnešė tau malonumą, jeigu tu jauti kiekvieną skonį, kas vyksta, tada viskas yra gerai. Reikia mėgautis, reikia lėtai valgyti, neskubėti ir skirti laiko maistui. Todėl, kad jūs tik galvojate, kad gerai. Visiškai pritariu, nes tai jeigu mes ir gaminsime labai skanius patiekalus, tačiau labai greitai į save sudėsime, sukimšime vos per keletą minučių,
tai net ir pats vertingiausias maistas bus blogai pasisavinamas. Taip kad valgykit lėtai, sukramtydami ir žinoma, skaniai pasiruoškite. O šiandien mes apie tai ir pamokysim. Taip, taip, taip. Gaminsim tris patiekalus iš trijų skirtingų grūdų. Su Ruslanu apsitarėm, kas mum abiem būtų labai skanu. Jau va matos iš veido, kad skaniai gaminsim, tai traukiu slaptą maišelį. Iš Livino atsivežiau žali grikiai. Tie balkyti baltais vadina, tai yra nekepinti grikiai. Auksas palvės soras, jas ne visi moka paruošti, tai duosim patarimų, nes kiti karčiai paruošia ir sako, kad neskanės, bet žinokit, kad tai didelė klaida. Na ir perlinės kruopas, tai šis tikriausiai daugumo Lietuvos gyventojų mėgsta, nes toks sotus ir stiprus pusrytis. Perlinis kruopas gaminsim šiandien labai lietuviškai, gaminsim su džiovintais baravykais ir tiek. Bet jie jau nebe labai džiovinti, tai atrodo. Aš juos žinoma iš vakaro užmirkiau su šaltu vandeniu, tada padariau blanširavimą kitą dieną. Ką reiškia blanširavimas? Aš juos užvyriau ir tada įdėjau į šaltą vandenį su ledukais. O kam? Tam, kad neprarastum jį traškumą savo, kad nebūtų vis tokia pliurza, kad nebūtų per minkšti. Vieną šaukštą saulėgražų arba rapsų aliejų. Gali būti svagūnai, gali būti porai. Gali būti džiovinti baravykai, gali būti ir šaldyti baravykai. Jo, gali būti ir kitas grybas. Jeigu jūs mėgstate česnaką, tai galite dėti česnaką ir galima išduoti paslaptį, kad česnaką geriausiai susmulkinti dėti šaltą aliejų. Tada jis nedegs ir atiduos savo aromatą. O česnaką geriausiai dėti šaltą aliejų ir kartu su aliejim kaitinti. O visos kitos daržovės, žinoma, geriausia kepti jau, kad biškiai lengvai pakaitintas yra aliejukas. Jei pamačiau, tas patiekalas pakankamai greit daroma, tik ilgiausias čia yra užtrunka grybus mirkyti per naktį, kaip ir grūdas. Aš perlinis kruopus verdu 1:3. Išmirkytas nevirtas kruopas sudėjom kartu, ne? Taip. Taip, tinka labai gerai. Mes sudėjom, reiškia, mirkytos perlinius kruopos, jo dabar mums reikia tik užvirinti ir išjungti ir palikti kažkur 15 minučių, kad... Pabrinkti. Jo, pabrinkti. Kada aš verdu košę, aš labai mėgstu dėti, nesaldį košę, aš labai mėgstu dėti vaidą daug žlumos. Šiandien aš irgi paruošiu petražolį, sukaposiu ir mes ją dėsim tada į galą. Man petražolis su košė duoda tokį papildomą ir skonį, aromatą, ir tokį ir sotumą. Ir vasarą. Taip, vasarą, jo. Bet jeigu, pavyzdžiui, jūs dedate petražolės, kapotą petražolį, tai geriausia dėti ne kažkur prieš 5 minutės iki pabaigos. Jo? Jeigu jūs dedate krapus į košę, tai tada geriausia dėti jau į paruoštą košę. Jį labiau atiduoti savo aromatą. A jeigu norite, pavyzdžiui, kad dar daugiau atiduotų aromatą, jo, reikia mažą žipsnelį druskos. Jo. Ir tada dar labiau atiduotas aromatas. Nu va, mūsų košė. Užvirė. Perlinės kruopas ypač tinka tiem, kas mėgsta labai sočius, stiprus pusryčius. Tai va tokia vat košė labai graži, soti, sveika ir greit pagaminama pakankamai. Sekanti mūsų sorų košę, kurias dažnai žmonės nemoka paruošti, o nemoka todėl, kad stengiasi tik tai vieną kartą praplauti ir visą soras reikėtų plauti tol, kol vanduo taps visiškai skaidrus. Prie sorų labai tinka kokoso aliejus ir apskritai kokoso skonis. Tai truputį vieną šaukštą, maždaug kokoso aliejų. Vieną šaukštą Ruslano kaip visą kantelę. Ne. Tai turim špinatų, daug lapų špinatų, turim brokolių. Blanširuotus brokolius, jo. Turim žalių žirnelių. Nu va, mūsų svagūniukai yra apkepti, tada dedam špinatus. Negilėkite špinatų, dėkite daug špinatų. Ruslanai, jūs kai degustuojate,
Kokį kiekį, jeigu tarkim jums gaminat, reikia paragauti, tai kokį kiekį ragaujat? Nu, jeigu, pavyzdžiui, nepraryščiau, tai tu per dieną kokį kibiriuką surinkčiau. Nu, vieną šaukštą porą. Priklauso, ar iš karto pajaučiu tą skonį, ar ne iš karto. Jo kartais būna reikia vieno šaukšto, kartais būna dviejų, trijų šaukštų reikia, kad pajaustą visą. Tai jokauju, bet jūs pats ir nevalgot atsisėdęs visos porcijos. Ne. O kas būna labai dažnai namų virtuvėje, tai vieną šaukštą paragam, nepajutau skonį, antrą šaukštą ir dar galbūt, gal dar kažko tai reikia pridėti. Ir tada, kol gaminame, jau kaip ir pavalgom, o tada, sako, prisiuoščiau. Aha, prisivalgiau. Jau galėčiau ir nevalgyti, bet jį pasigaminam, reikia valgyti, sideda pilną porciją ir ją suvalgo, tai atsargiai. Tada, mes turim jau iš virtų, reiškia, kruopų jo ir dedam. Na, vos per kelias minutes turim dar vieną grūdų patiekalą su sorų kruopomis, kepintais svogūnais ant kokos aliejus, brokoliais, žaliais žirneliais, na ir daržinių builių. Jeigu neturit auginamą palangės, nieko tokio, skanu bus ir be jo. Gaminsim vasarišką grikių kruopų košę, kuris skani ir karšta, ir šalta, puikiai tinka pusryčiams ir pietums. Kaip ir kitus grūdus, vakare nuplovėm, užmerkėm vėsiam vandenį, ryte užvirėm ir išjungėm. Mes paėmėm, padarėm iš pomidorų filė, paliekom tik filė. Tada pasimsim avokado. Mes turim petražolį, krapų, tai mes dėsim visus ir petražolis, ir krapus. Tik ekologiškas. Mes kitokį nenaudojam, nemokim kitos naudos. Man patinka labai žyvelė. Aš visą laiką stengiuosi visur dėti žyvelę ir sultis, ne tik sultis. Opa, druskytis. Taip. Štai ir viską pagaminame. Dėkui Ruslanui už idėjas ir ačiū, pamokymus. Na, o mes keliaujame į studiją, kur atsakysiu į jūsų užduotus klausimus. Grįžtame į studiją ir atsakau į jūsų klausimus. Pirmas, kokias kruopas išskirtumėt kaip pačias sveikiausias, naudingiausias ir geriausias sveikatai? Na, deja, tokios vienos nėra, lygiai taip pat, kaip nėra vieno vaisiaus daržovės, kuris būtų pats geriausia, jeigu mes jas mainome bent 4 rytus iš eilės. Svarbu, kad grūdai būtų neperdirbti, reiškia geriau ne miltai vis dėlto, o grūdas, tai ir kur atrodo kaip grūdas, ne dribsniai, jeigu tik įmanoma, kad būtų visas grūdelis. Kaip svarbus paruošimas, nepervirti. Ir kalbant apie pačius grūdus, gali būti kruopos ir su glitimu ar be jo. Tai jeigu su glitimu kvietinės, mėžinės, perlinės, tie patys rūgėjai, kamut kviečiai, speltos grūdai, jos irgi ko puikiausiai gali būti, nes dažniausiai rūgių speltos miltus naudojam, bet puikiausia gali būti ir košas, labai skanu su grybais ir kitais pagardais. Ir yra įvairiausių kruopų be glitimo, tai tokios naujesnės tef, nors lietuviškai abisininių posmilgių, avižos mūsų numylėtos, bolivinė balanda, jį būna net kelių spalvų, burnočiai riešutų prieskonio, greikiai geriau nekepinti, rietmenė, beje irgi auganti Lietuvoje, nors mums mažai girdėta, ryžiai, rudi, raudoni ar juodi, sorgo ir soro kruopos. Čia dvi skirtingas, taip kad pasirinkimas tikrai didelis. Išvardinau 13, tai galima net visą savaitę, dvi savaitės iš eilės valgyti skirtingus. Kuo skiriasi rudi ir balti grikiai? Na, tikriausiai tie žalsvi ir rudi. Skiriasi apdorojimu, rudi yra kepinti, tai reiškia, jie jau paruošti vartojimui ir jų mirkyti per naktį nederėtų, nes jie sutyšta ir tada per greitai skyla mūsų organizmą ir užkelia gliukozę krūjį ir mes greitai išalkstam. Tai tokiu atveju ryte tik pašildyti reikėtų.
Ir laikomi vertingesni būtent tie vadinami žali, arba kaip jūs klausėte, balti grikiai, juos geriausia vakare užmerkti vėsiam vandenį, kambario temperatūros, jie per naktį šiek tiek padyksta ir beje tą patį reikėtų ir su visais kitais grūdais, nes jose atsiranda daugiau vertingų medžiagų, antioksidantų, baltymų ir suyra fitino ir kitokios rūgštys, kurios trikdo įvairių mineralų, geležies, magnio, kalcio pasisavinimą, taip kad tas per naktį pamirkimas labai gerai veikia. Na ir ryte užverdam, išjungiam ir paprastai to pakanka. Ar tiesa, kad košės patariama valgyti tik rytais, kodėl? Na, yra įvairių teorijų, kai kurios sako, kad ryte reikėtų valgyti baltymus, kiaušinius arba varškę, tačiau jeigu įsigilinus į tos tyrimus, lyginama su paprastaisiais angliavandeniais, tai yra skrebučiu su agiene, bandelėmis, sausais pusryčiais. Na, mano paminėti dalykai yra daugiau nevertingi pusryčiai, o desertai. Taip kad jeigu lyginam desertą ir baltymą, aišku, geriau yra baltymai. Tačiau pagal pojūčius ir mano praktiką, daugiau kaip 10 metų galiu pasakyti, kad vis dėlto košių valgymas ryte duoda labai daug energijos visai dienai, gali padėti sumažinti saldumynų miltinių potraukį antroje dienos pusėje. Be to yra daug lengviau subalansuoti mitybą, kalbant, kiek turi būti augalinių ir gyvūninių produktų mūsų racione. Nes jeigu ryte valgom kiaušinius varškę, tada pietum valgom mėsą, vakare vėl valgom mėsą, dar į tarpus valgom pieno produktų, tai perdozuojam gyvūninių produktų ir yra įrodyta, kad vis dėlto tai visapusiškai kenkia sveikatai nuo baltymų perdozavimo, tai yra rūgštino organizmą, iki kitų medžiagų perdozavimo ir gerųjų angliavandenių, nelietuviškai pasakysiu, nedavalgymo. Labai aktualus klausimas, kaip paskaninti košes. Vaisiai, uogos, sviestas, kas dar? Na, vis dėlto aš į košę nerekomenduočiau dėti uogų ar vaisių. Nuo senų laikų niekas saldžių košių nevalgė, nebent per didelės šventes ir tai tada būdavo desertas. Tai manau ir mums taip nederėtų, nes vis dėlto šiek tiek trinka jų virškinimas ir be to vaisiuose uogos yra ganėtinai daug greitų angliavandenių, kurių mums reikėtų ribotai vis dėlto vartoti. Tačiau tikrai galima gardinti pieno produktais grietinę, sūris, varškės, sviestas. Užtepėlės gali būti nuo avinžirnių iki pesto, pestoroso, džiovinti pomidorai gali būti, alyvogės tos pačios daržovės, šviežios, šaldytos, lengvai apkeptos. Gali būti šiek tiek konservuotų daržovių, jeigu esat prisimarinavę ir savo daržą, tai puikiausiai tinka kaip garnyras arba sumaišyti su rytinių grūdų patiekalu. Grybai puikiai tinks, jeigu norisi labai sočiai ryte pavalgyti arba džiovinti baravykiai, duoda umami skonio tokio, kur valgai ir negali sustoti, nors vis dėlto ir su sveikom košėm reikėtų mokėti sustoti. Prieskoniai įvairiausio, atsidarot spintelę ir tada reikėtų tik pasidomėti, kas su kuo dera. Žalumynai vasarą prisikapojam daug petražolių, kalendros, kitų žalumynų smulkiai, tada smulkiai pomidoro ir sumaišam su smulkesnėm kruopom, grikiais, bolivinė balanda arba kitom. Tai tokia košė labai skanu ir šalta ir puikiai tinka tiem, kas nešas į darbą. Na, kas mėgsta rytietišką maistą, galit naudoti jūros kopustus, sojos padažą, nori lapus, tuos, kur sušius naudojam, tai kitą kartą ir namie smulkių grūdų košę suviniojam į tokius kaip sušius ir valgom su sojos padažu. Ta pati riebi žuvis gali tikti, silkė, lašiša, jeigu nuo vakarienės liko pamažą gabaliuką, galima prisidėti ir suvalgyti. Taigi skanaus ir ragaukite, bandykite ir atsirinkite, kas jums tinka. Dėkoju, kad žiūrėjote. Taip pat sakau ačiū mūsų laidos remėjai sveikų produktų tinklui Livin, kur pati perku maisto produktus daugiau kaip 10 metų. Na ir dalinuosi savo atradimais socialinių tinklų paskyrose. Linkiu ir jums ieškoti naujovių, kurios būtų skanios ir padėtų siekti savo tikslų. Taip pat ačiū sakau Marijai Palaikytei, kuri rūpinasi mano apranga laidoje. Ir linkiu jums pasirūpinti savimi ir skanių atradimų.
Išvaizda gali būti panaši, tačiau tai, kas svarbiausia, pajuntama. Kai dovanota gamtos, o atrinkta ekspertų. Pajuskite skirtumą. Livin.